Tu rimtai galvoji, kad čia arbata? Kažkada. Geriai arbata, man atrodo, dabar su Mauricu. Štai, kad negeriai arbatos ir turėjo. Viską peržiūrėjau. Viską peržiūrėjau. Ja, fainas turinys, man labai patinka. Aš ypatingai dabar esu pasinėręs į priklausomybę nuo žinių. Mhm. Žinai, kur vis tikėsi, kad atsidarysi LRT, ten LT ar kokį nors ir bus antraštė. Ukraina laimėjo karą, pasaulyje taika. O tu žinai, kad tai gali bet kurią sekundę ir įvykti. Tiesiog, aš labai gerai atsimenu, tu buvai pivradžius mažas. Dar net nebuvai prie manęs priejas tada po jūrį. Kai buvo šitas pučas, rūpiučio gale sovietinis. Ir juk prieš tai kontekstas buvo, kad nuo pat sausio 13-os atrodė, kad čia nieko nebus. Ir buvo labai nyku ir liūdna, žinai. Labai nyku buvo, ta šalta žiema, žinai. Aš tada ryškindavau juostas, kinų užsieniau. Ta prasme, 8-16. Ir aš naktimis ten ir iškalai ir klausai radio tašką, ten iš sitkūnų raškų saidau. Ir tu viskas blogai, blogai, blogai. Ir aš labai gerai atsimenu, vieną kartą aš klausiau kažkoks, tais laikais tapo, pradėjo populiaru kalbėtis, darytis populiarų kalbinti kokį nors astrologą. Aš niekad pamirčiau kaip kažkoks astrologas, aš ten sėdžiu maišau tos potašo, reiškia, tirpalus, kur smirda maloniai. Ir tas žvaigždžių valdovas kažkaip sako, nu, bus, o iškart po sausio 13-os, bus maždaug pusę metų viskas labai blogai atrodys, kad jau nieko nebus ir po to bus viskas labai gerai. Taip ir buvo. Mm. Taip ir buvo. Ir tai buvo tiesiog per praktiškai dvi paras, netgi per vieną parą. Mm. Jelcinas atsistojo ant tanko, tai buvo, atrodo, jau sekančią dieną. Ir tada jau buvo tiesiog ne dienų, o valandų klausimas. Mm. Tai gali būti lygiai tas pats dabar. Jie gali ten subirėti, bet jie gali subirėti labai pavojingai su... Da, blogesnis darinius. Jo, ir aš, dariniai tai čia gali būti vėliau, o tais dariniais aš netikiu. Aš netikiu, kad Rusija proprija gali skilti į mažas ten Leningrado kunigaikštystėmis, aš nemanau, kad taip gali būti, bet aš turiu minį, kad sprokti su visokiais padariniais mums, kai čia minios ginkluotų, vadovaujamų išprotėjusių pulkininko debilo, tai čia per Baltarusiją. Baltarusijoje gali vykti, ir jeigu ten įvyks sprogimas, Baltarusijoje tai pat iš karto. Greičiausiai. Ir jie gali ateiti čia ir tai gali tekti imti šautuvą, žinai, ir panašiai. Mes jau atrėjai, jeigu ką. Gerai. Aš klausiausi tų visų pranašyščių. Aha. Ir man biški baisu darosi, nes aš labai gerai atsimenu Liepos mėnesio Nidą, kai mes buvom susitikę 2021-ais. Kai mes turėjom gražius pietus. Papietauti ir aš atsimenu, man jau tada buvo prasidėjusi tokia anxiety, nerimas ir aš labai stebėjau, kas vyksta Baltarusijoje ir jau ėjo žinios apie karą galimai prasidėsinti ir atsimenu labai gerai, kai mes pabaigėm pietus, tu atsistoji ir sakai, žinai ką, lema baisiausia, kad greičiausiai visgi rusai puls Ukrainą. Ir man tada tas užsifiksavo ir aš visą laiką laukiau kada ir atsimenu atsibudau naktį, aišku iš karto telefonas, 7 ryto ar pusė 7, kada mes keliamės mes su vaikais mažais ir pirmas dalykas, ką pasižiūrėti, yra, ta prasme, važiuojam. Matai, jau tais laikais būti orakulo buvo ne taip jau čia ir paprasta, nes tokie protingi vyrai kaip Ilarionovas, kaip Soloninas, Mark Soloninas. Jie 100% sakė, kad nieko ten nebus, nes, jie sakė teisingai, jie darė išvadas kaip specialistai, nes Rusija neturi pakankamai pajėgų pult. Tas buvo akivaizdu jiems kaip specialistams. Ir tas vis dėlto įvyko. Ir kai vėliau tai rotuliojasi, pasidarė aišku, koks Maskvos buvo planas, ir Arestovičius teigia, kad jie su Feigino, kai baigsis viskas, jie prišnekės tiek daug įdomybių, tai aš labai to laukiu. Bet jau dabar aišku, kad tas planas buvo per 3-4 dienas paimti Kyjevą ir tada velniai žino, kuo būtų baigėsi viskas. Ir jie dėl to tai puolė tą Kyjevą su tais desantais, jeigu stovėlė ir juos sumalė. Taip. Kaip darom man, tai ar mes teikiamės ar ne? Aš manau, kad mes ne gal. Kaip tu apskritai žiūri į tai, kad žmonės keikiasi podcast ir panašiai? Čia nėra akmenukas jokių būdų į tavo dar, aš pats kankūnas. Taip. Bet kartais atrodo, kad, žinai, nuskamba, ar reikėjo tikrai turėti nusikeikti. Tai aš jau esu, manau, tam amžiuje, kai jau man nebereikia. Ir aš manau, kad profesionalumas turi kilti iš to, kad galima padaryti juokingai ir be keiksmažodžių dalykus. Bet kartais be to negali. Bet kartais be to negali. Ir aš tikrai esu už tai, kad būtų galima naudoti scenai, galima būtų naudoti video, bet kalbantis pokalbio metu, man atrodo, galima to ir
privengti. Nors aš jau visai čia nebyliai pats lepterėjau, bet tai buvo grinai iš emocijos. Tai aš stengiuosi kuo mažiau tą daryti, nes norint išlikti aktualiam, reikia ne tik tai pataikauti vienai savo ten užsiaugintai gerbėjų miniai, bet ir pritraukti ir kitas. O tu jau tik, kad turi užsiaugintą minėjo? Ir kiek tų bangų jos turi? Jau gal antrą ateina? Kur tik dabar atranda tave? O čia labai sudėtingas klausimas. Aš manau, kad mes turime savo dabar gerbėjus, žmonės, tuos klausytojus mūsų, ar kurie eina į mūsų pasirodymus, į spektaklius. Dabar jie yra didžiausią vertę turinti bendruomenę. Mokiausių, tu atavarius. Mokiausių, taip, nes jie yra visi jau apie 30, virš 30 taip. Ir mūsų karto žmonės. Ir tie, kurie buvo tada, kai buvo tau, kada tau buvo ten 20-20, jie su tavim iš esmės ir augo, ne? Taip. Tai dėl to aš esu laimingas. Apie kitus, apie naująją kartą, aš nesu tokios, galbūt nededu daug vilčių ir nesu tokios geros nuomonės apie apie jaunimą. Bet nenoriu skambėti kaip senas pirdžius, bet kartais pajaučiu tam tikrų išpolių iš jaunuolių, kurie sako, o, lohas, senis, niekam neįdomus ir panašiai. Ir prisimenu, pavyzdžiui, save, kai kartais sakydavau ant vyresnės kartos kokių artistų ir panašiai, a, čia lohai ir panašiai. Ir jų ta reakcija būdavo tokia neigiama, ką tu čia šneki, taigi tu manęs nepažįsti, kokie čia jaunuoliai drasko akis. Ir aš dabar pradedu suprast tuos senus pirdžius, ant kurių mes lodavom. Dabar aš pradedu suprast, kaip turi jaustis, kai ant tavęs loja. Kai tu lyg ir darai savo darbus, lyg ir nebandai, nežinau, nebandai pataikauti jaunimui, bet staiga ateina ir sako, tu negerai darai kažką, ar tu ten lievai, jau pasenai, ir tu galvoji, tu nepastebėjai, kodėl čia taip vyksta. Aš esu tas kalbintas, kuris klausime pateikė savo poziciją, kas yra nelabai profesionalu, bet aš galiu suleisti. Taip. Nepastebėjai, kad mes tokie viešumo žmonės, ypač tu dabar esi visiškam zenite, ir daug dėvė ten ilgai būk, ar tu nepastebėjai, kad mes kartais padarom bereikalingas išvadas iš vieno, ar ten dviejų, ar kad ir 12 lojančių durnelių, jūroje daugia tūkstantinėje tų, kurie to nedaro ir tave priima gerai. Ir kitas į kitų padarai tada per daug tą priimį į širdį. Taip. Ir pradėsiu suprašinėti. Ir ypatingai tokios jautrios asmenybės, kaip mes, Elgi, kurie iš tikrųjų nori patikti, nori, kad būtų vertinami, tai būna dažnai. Ir tada susikoncentruoji, kaip tuos balsus paversti tavo naudai ir pamiršti ištikimuosius savo žiūrovus. To nėra taip, kad tas, kuris tave ten keikia baisi ar anonimiškai, ar atvirai, po kiek laiko, tarkim padarius čia, ar tiesiog persimetus keliais sakiniais, užmezgo žmogišką kontaktą, staiga tampo aršiu tavo gerbėjai. Aš turiu guilty pleasure tokį. Kartais, kai man būna gera nuotaika, pavyzdžiui, sekmadienį, ryte, nėra vaikučių, turiu progos pagulėti lovai, aš mėgstu atsidaryti savo žinutės Instagram ir ten Facebook'e, kur neina į others, ar ten į kokį skemą. Ir ten dažniausiai būna tas segmentas, tas dumblas, kur ten po geros nakties matosi žinutė, ten kokia ketvirtą ryto parašyta, tu ten išlėja visą savo tulžį. Ir aš mėgstu tada parašyti. Labai gražiai, o kodėl tu taip manai? Ir tada, nes tu esi toks ir toks. Bet tada atsakai, bet nežinau, pradėdė argumentuotą kalbą ir tu jauti kaip žmogus visada, kaip taisyklė, baigėsi vienodai, kad žmogus, nepyk, aš čia turėjau sunkią naktį, nervus, fainas bičas esi, gerai, kad atrašiai, pakeičiau nuomonę apie tave. Tai man kartais smagu taip pasportuot, ta prasme. Bet tu žinai, kad taip užsiimti per nelyg daug ne. Tai yra laiko švaistimas, bet kartais tai yra smagu, kai to laiko turi, kai ir gali jį išvaistyti.
Čia, žinai, kaip Vytautas parsivežė karaimus ir totorius, kad būtų jo asmeninė gvardija. Jis jos atsivežė dėl to, kad jie neturėjo čia Lietuvoje savo giminių ir klano, dėl to jie buvo ištikimi tik tai jam. Tai tu dabar visus tuos, kurie tau rašo į spamą piktus, šito šūdus, taigi jie neturi nei giminių, nei artimųjų, nieko neturi. Tai tu jos padaryk savo asmens sargybinis, kai turėjo kokį ten bataliono taktinę grupę. Taip, taip, aš į tą ir linkstu iš tikrųjų, juos perauklėjimui konvertuoju. Gerai, nauji namai, aš mačiau nuotrauką, ten kažkas tokio labai graužaus, ten, žinai, ten fleksinai savo tą visą dalyką. Klausimas toks, ar tu jau leidai gelminiai užmigti ten kur nors, kad po to matytum, kur lovą reik statyti? Ne, dar neleidau. Čia toksai jautrus klausimas man tie nauji namai, nes iš tikrųjų aš nežinau, ar čia teisingai padariau, teisingu metu juos įsigijom ir ar teisingu metu pradėsim kišti tai pinigus, nes vis tiek. Aš žinau, kad jūs pastatai nelegaliai ir tau teks griauti kaip selui, bet vis dėlto tai nauji namai. Ne, ten buvo pastatyta jau viskas, buvo pastatyta jau ten. O čia gal mes kaimynai būsim? Ne, nebūsim kaimynai. Nebūsim kaimynai, tai jo, džiaugiuos labai, nes aš norėjau namų. Aš norėjau namų, norėjau erdvės, norėjau savo erdvės, savo šeimai, visgi vaikai irgi auga ir toj pradės vestis kavalierius ir panelės. Vaikai neauga tokiais dabilais, kaip tu viskas gerai? Ne, išgamos nėra. Ne, nėra. Tikiuos, kad nėra. Gerai, o aš paklausiu tokio klausimo, per daug galbūt familiaraus, bet ar gelminė su jais tvarkoja, jinai turi mamos instinktą? Jo. Viskas gerai, ne? Turi. Man patinka stebėti, kaip jie užsiema. Aš matau nuoširdžią meilę iš vaikų jai ir matau nuoširdžią meilę jos vaikams. Okay. Ir kiek aš esu girdėjęs, kai man asmeniškai sako gelminė, bet labai smagu yra pasiskaityti kokius interviu, kurį jinai duoda. Taip. Ir dažnai ir jai užduoda tokį klausimą. Jai? Ką? Kas rašo tos atsakymus jai? Kas yra scriptwriteris? Žinau, Valgi. Tesk. Tai jinai labai gražiai pasisako, kad tai yra, jį myli mane kaip žmogų, o mano vaikai yra mano dalis. Tai jie negali nemylėti tos dalies mano. Mm. Tai aš ją už tai dar labiau vertinu. Okay. Aš žinau, kad tu man pavydi jos. Ir kažkiek. Emociškai, ne kaip... Žinai, kur būna... Aš tada džiaugiuosi dėl to, kad aš manau, kad tu nevertas jos. Vakame taip, reikos. Taip. Va čia kitas klausimas. Vyra Deimantas, kas tu esi? Tu kažkas... Žemaitijos akmenėlis. Tu Žemaitijos Svarovskis. Svarovskis, smaragdėlis. Smaragdas yra vienas iš keturių brangakmenių, taip kad... Na, taip, bet aš... Kas čia gerai. Nu gerai, tu būsi smaragdas. Emeraldas. Taip. Tu žinai, ką nors apie moizonitą, kalbant apie akmenis? Aš žinau, kad tu labai gerai žinai apie akmenis ir... Jau pamiršau daug ką. Aš žinau, kad Algis yra ant manęs, įmetęs į mane stiklinę kažkada filmavimo metu, kai aš pasakiau safyras ir jis metė į mane... Safyras, o ne safyras. Sapfyras, jo. Sapfyras, bet, tai kaip yra... Bet aš visam gyvenimui išmokau šitą pamoką. Originaliai yra sapfyras, nes tai yra graikiškas žodis ir taip toliau, bet pažiūrėjau. Kaip yra, nėra škotų, o yra skotai. Jo, bet kitai vertus, pažiūrėjau, anglai nesako sapfaja, sako sapfaja, net ir kaip netarė paraidės, tai mes, man atrodo, irgi galėtume jas netarėti, nu, tai jau yra nusistovėję. Ką vairuoja nunai? Mačiau tave atvežę tokių siubingų, ten, man atrodo, Audi, tai kaip boba su kiosku būdai, ne? Bet yra pakaba orinė. Ai, pneumatinė pakaba. Pneumatinė pakaba, tai aš žinau, kad tu tai labai vertini. Tai vairuoju Audi, pats nevairuoju, vairuoju Andrius Audi Q7, mano šeimos automobilis. Bet tu turėjai, kokį turėjai... Aš visada Audi turėjau. Tu turėjai prieš tai su pneumatinė pakaba, davai prasilėk. A7. A7, kodėl tu pakeitė į kioską? Dėl to, kad reikėjo didesnio automobilio, šeimininio automobilio, nes mes vis tiek važiuojam dažnai į tėviškę, ant jo galima užsikabinti dviračius, tilpti. Galima apmyšti ratą jo. Galima apmyšti. Nebėra dviračio irgi tiksliai mano pavogė. Ai, nerado niekas, ne? Ne, nerado. Paskambino man visai nesiniai čia vakar. Paskambino tyrėja ir sako, sveiki, nužiūrėkit, peržiūrėjo mes jūsų filmuotą medžiagą, kaip jūs sakėt, nuo 7 iki 10, tai nematėm, kad išneštų kas nors. Tai sako, o gal nuo 6, nes aš nesu tikras, kada tas vagis atėjo. O Jėzus mane. Jo. Tai sako, ar galit pažiūrėti? Nu, bet tai parodymuose jūs, nu, tai gerai, sako, aš keičiu parodymus. Nuo 9 ryto
padėjau dviratį ir man reikia, kad jūs pažiūrėtumėt. Bet tai, nu, tai sakau, gerai, tai jūs norit pasakyti, kad šitas tyrimas yra jau nebesvarbus ir jūs norit jį nutraukti. Mes taip nesakom, nu, tai sakau, ką aš turiu būtent pasakyti. Tai būtent tai ir sakė. Tai sakau, tai pažiūrėkite, jeigu negalite pažiūrėti, tai neginkite, nesaugokite ir nepadėkite. Policijos tyrėjai, skirtingai negu paprastas eilinis faras, kurį mes jau mylim jau daug metų ir taip toliau, ir čia be sarkazmo, bet policijos tyrėjas dažnai yra tingus, itin neprofesionalus. Atsipfutbolinti linkęs... Aš tikiuosi, kad taip nėra, nenorėčiau suabsoliutinti ir iš vis manau, kad reikia kuo geresnį santykį laikyti į pareigūnus, aš su jais esu paskutiniu metu susidūręs ir skatinti tą kultūrą, nes pareigūnai visgi yra žmonės, kurie ne tik atlieka savo pareigą, bet dažniausiai geras pareigūnas būna ir žmogiškas. Ir kuo mes daugiau žmogiškumo duosim jiems, tuo žmogiškiau jie atliks savo pareigą. Čia yra tau už banalybių kratinį, tau jinai iškart gerbė. Ne, aš sutinku su to, ką tu sakai, visiškai pasirašau, bet vis dėl to tie tyrėjai, matai, aš irgi esu patyręs. Apie tyrėjus aš turiu pasakyti, kad na jau pas tyrėja iš trečio karto užrašė Glemžaitės pavardė, tik tai Glemžaitė buvo, Glemžaitė, Glemžaitė, po to sakau, Glemžaitė. Ir labai buvo nepatenkinta, kad aš ją taisau, bet su taipinu. Tai čia gal Vileišio gatvė? Ne, Vileišio gatvė. Bet aš turėjau su tais iki teisminiais tyrimais, ne tokio kriminalo kaip tavo atveju, bet šmeišto atveju, nes aš pagalvoju, žinai, kiek čia ir tau patariu irgi, jeigu tu randi kokį nors šmeišto atvejį, kur tikrai šmeištas, kur nėra nuomonė, kur nėra ten nuogirdų, paskalų ten, žinai, ar ten galbūt žmogus, kai ir išgėręs buvo, bet kur tikrai eina kryptingas, piktimis šmeištas, tai aš susidūręs tokiais atvejais tris kartus padaviau tos asmenis tyrimui. Tai pirmą kartą ir vis laiką taip patekdu į tą pačią tyrėjį rankas. Aš kol kas nesakysiu, svarbu pavardės, aš galvoju apie tai daryti atskirą rantą šitam kanale. Bet pirmas atvejis buvo, kur rusofašistė Poševecka yra tokia atvirų tekstų, sakė, kad aš dariau tai, ko aš niekada nedariau. Ir man tai buvo, galėjo blogai baigtis, nes galėjo jinai galvanizuoti įsiutusius žmonės, kurie mane galėjo užmošti. Jeigu taip, žinai, pritempt ar nepritempt. Ten buvo juodo ant balto šmeištas, tai atmetė kaip nuomonę, aš tada skundžiu, ten aš atmetė su baisiausiam gramatikos skirybos ten stiliaus klaidom, kaip įrašo Glemžaitė, ir atmetė, ir skundė. Tada... Juozukas. Ten yra kitas atvejis. Ne, tai ten, aš vėliau apie tai, jo. Tada kitas atvejis, kai buvo mano artimo šeimos narį, man labai brangų žmogų apšmeižė, kad jis buvo toks ir toks. Nes ten buvo juodo ant balto. Tai aš ten pat vėlgi padaviau. Nu ir ten automatiškai, žinai, atsifutbolinimo. Čia buvo nuomonė, klaidų galybė, ten vienam tokiam trumpam sakinį, trijų žodžių, ten kablelių įsigudrinę nedėti, ten kur jų reikia ir atvirkščiai. Nu ten siaubas, lygina pati prie. Tada aš apskundžiu ir kadangi tai buvo, nu taip atrodė rimčiau viskas, tai tada jau ten davė eigą tam reikalui ir tą asmenį ten pričiupo ir ten nubaudė ir taip toliau. Šia mano pirmas buvo laimėjimas. Ir dar esu padavęs irgi dėl šmeišto, bet lygiai tą patį turėjo, lygiai tas pats buvo atsifutbolimas, šio nuomonė, blablabla, nors ten aiškiai buvo šmeištas. O dėl Statkevičiaus, ką tu kalbi, tai mane buvo jis padavęs dėl šmeišto. Tai jis buvo padavęs. Ką aš ten jį padavinėsiu. Irgi baudžiaką bandė, bet ten, toj vietoj, policija pasiengė telsingai. Jo, ten buvo atnaujintas tyrimas. Ten buvo... Įsivaizduok situaciją, tu aktorius, kadangi prakalbam apie tai. Aš planavau tą vėliau, bet kadangi dabar prakalbam, įsivaizduok, tu suvaidini kažkokį personažą. Taip. Jeigu jis būna panašus į ką tik nori, tas tavo personažas nevartoja nei vieno originalaus atributo, kokio nors asmens, nei vardo, nei artimųjų, nei kažkokio skiriamojo ženklo, nei atvaizdo, nes prieš tai Statkevičius laimėjo iš dalies bylą prieš mane. Aš, žinok, sutinku su tuo, nes aš panaudojau jo atvaizdą žeminančiam kontekste, čia buvo civilinis ieškinys, ir aš iš dalies ir sutinku, kad ten buvo, jis viešas asmuo, bet jo viešumo lygis ne pats aukščiausias, jis šiek tiek labiau ginamas negu, pavyzdžiui, Seimo narys, ir ten buvo panaudotas jo atvaizdas žeminančiam kontekste, viskas tokio. Čiagi, dabar tu įsivaizduok, toliau. Tu aktorius, tu sukuri personažą ir nenaudoji jokio originalaus atributo iš kitos mens. Ar aplinkos, ar ten jo vardo pavardės, ar atvaizdo.
Jis panašus į kažką, okay, bet jis tuo pačiu panašus, pirmiausiai, ką jis panašus yra, jis panašus į tave. Į išgamą. Į išgamą. Ir tada tas, reiškia, asmuo Statkevičius bandė tą padaryti per baudžiaką, jam nepavyko. Mm. Tada jis dabar, tas yra pakibę, tas procesas, civilinis procesas, irgi dėl įžeidimo ar kažką, žinai, žinai, šitas nepajo. Žiūrėjau, mes dabar esam pakibę visi ir ten dabar yra laukiama žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybos skundo, kurį aš padaviau ant šitos institucijos, nes ten irgi geri lunatikai sėdi, kurie nusprendė, kad tai yra tas asmuo, kad tai yra Statkevičius, viename iš mano personažų. Gerai suvaidinai. Žinai, ir dabar tas yra pakibę, ir aš nežinau, kas ten vyksta, bet procesiniuose dokumentuose aš labai aiškiai išdėšiu ir aš manau, kad visa šitas epopėja šitų bylų gali būti labai geras precedentas pagaliau Lietuvos teisėj tapti normale, o nebūti, nekirksoti 96 metuose su Meškauskaitėm ir Vėgėlėm, su jų lygio teisininkais. Matai, kaip išsiliejau. Taip. Aš irgi atėjau čia išsilieti, iš tikrųjų. Viena yra labai paprastas dalykas. Tu gali vaidinti, ką nori, ir tu gali būti panašus į ką nori. Bet jeigu tai nėra kinematografinis darbas, prieš kurį yra parašyta, kad čia yra pagal tikrus įvykius, žinai. Taip. Jeigu tu nevartoji tikrų atributų, tai vardo pavardės ir panašiai, tai šauk mane negyva, bet nu, jeigu mes pripažinsim, kad čia jau yra pagrindas bilinėtis, tada bus atidaryta Pandoros skrynė. Būtent. Ir tada prasidės jau pimpalienė. Taip. Bet aš kaip ir sakiau, aš laukia čia daugiau temų apie tai, bet jau atskiras temas. Kalbant apie Bobą su kiosku, bet aš per daug kalbu, ko gero. Trumpai, ne. Bobą su kiosku, aš nesinei ištikau, tu žinai tą metaforą Bobą su kiosku. Ne, nežinau. Tai yra tipiška, čia aplinkui gyvenanti netoli prie reiškia, Vilniaus pakraščiuose. Aš vadinu jas Rapolo mama. ne šito. Rapolo, okay, bet ten pas jūs dar yra tokių pastarojo meto trendai. Matukas jau pabuvo, bet Rapolo mama. Rapolo mama, čia man čia yra Rapolo mama, baltas Lexusas. O jeigu tai yra kur nors Londono rytuose, tai Kevinuko mama. Kevino, jo. Ja. Ir Jessicos. Ar Jessicos, jo, jo, jo. Tai panoramai, kur yra, žinai, tam padaryta plyta, kad gudruoliniai važiuotų anksčiau ir neapgautų tų žmonių, kurie važiuoja aplinkui ir rasti savo vietos. Įsivaizduok, normalus žmogus važiuoja aplinkui, nes plytos negali sukti. Jis atvažiuoja gudruolis, koks nors pro plytą įlenda ir užima vietą. Tai aš vieną kartą stovėjau ten prie lifto, tiesiog laukiau dukros ir skrolinau telefoną ir įvažiavo Bobas su kiosku. Pravažiavo pro tą plytą ir dar priparkavo per dvi vietas, atsistojant per vidurį, žinai. Nu, aš jį tikrai nebūčiau nieko sakęs, vienai nematė, bet tai praeidinėjo dar pro mane. Aš sakau, jis pravažiavo pro plytą, su šypsena man daugiai. Ar aš kam nors trukdžiau? Sakau, ne apie tai kalba, žinai. Nu, yra tvarka, yra pažeidimas. Bet ar aš kam nors, jinai pradėjo mane jau atakuoti. Sakau, jūs čia stovit prisikabinėjat, čia maždaug. Sakau, ne, aš stoviu skrolinu čia internetą. Nes aš negaliu mašinoje, ten buvo dobėj interneto, aš atsistoviu ten, išlipau kelis metrus. Taip. Ai, gerai. Aš irgi tai policininkams sakiau, ar aš kažkam trukdau. A, čia kaip gražulį, kai pagauna ką nors negerai darant, tai sako, o tas kaip lėkė, jūs nematėte? Čia tipiškas yra patugnių atsikalbinėjimas. Ir jau visai baigiant tą diagnozę, Bobas su kioskas. Jinai tiesa reikia pripažinti, kad jinai neblogai atrodė. Aš otherwise būčiau gal ten niekur nedaręs jo kaip mušta kortą, bet jinai teikė vilčių, kad žinai, kaip normalus žmogus, ai, velnės, nepastebėjo, arba, nu, ką, žinai, viskas, šypsenas, ačiū viso, žinai. Pažvengiam ir viskas. Ne, ten buvo, jūs čia, nežodžiu. A, tai jinai neblogai atrodė ir man pasirodė, kad su jo galima sušnekėti, bet dažniausiai Boba, Rapolo mama, yra 35 metai, jau jos nieks netratė. Nuo 35 iki 55, sakyčiau, jo, Rapolo mamos. Jos jau nieks netratė, jį dėl to pikta, tėtis, vyras jos netratė, bet davė į kortelę ir dar vieną kortelę, nes leidžia ten, žinai, su kitom Rapolo mamom. Bet aš per daug kalbų, mes su tavim čia atėjom kalbėti, o ne mano klausytis rantų. Tai vasario 24, aš dažno klausiu, tu jau užsiminėjai, tu stikai ryte, ten turėjai tą dieną, kėlėjai iki darbo dieną. Aš buvau grįžęs iš atostogų, mes buvom grįžęs su Gelminė ir ten leidom laiką bendraudami su suaugusiai žmonėm, toje mažoje saloje, mes buvom Maldyvose ir susipažinom su prancūzais, kurie... Kurie paskolino to akcentą, kurį po to fetišuoji. Jo, šiaip man jie yra nemėgstamiausi žmonės šiuo metu, nežinau, kaip... Aš mačiau tą epizodą. Nemėgstamiausias būdas tautos, tikriausiai, nekalbant apie jau tuos visus visiškas paraštės. Ir mes su jais susibendravom, turėjom gerą laiką ir kalbėjom apie
Aš, aišku, užvedžiau kalbą apie karą ir jie manęs paklausė, bet pas jūs ten karas prasidės, sakau, ne pas mus. Čia, atsiprašau, 24 buvo būtent. Ne, tai buvo kokie... 4 dienos po. Ne, ne, prieš. Tai buvo kokie 19 gal, va kažkur taip. Mes grįžinėjom jau paskutinės dienas. Ir jie, vyrukas gimęs Alžyre, moteriškiai irgi su Alžyro šaknimis. Ir mes šnekėjom, kokie jie prancūzai yra nacionalistai ir kaip sunku yra integruotis arabiškų šaknų turinčiams moteriams, kaip nu, ir kas, kad jinai gimė Paryžiuje, vis tiek jinai yra ten atmata. Ir šnekėjom su chirurgu. Ir jis manęs klausė, sako, bet pas jūs ten karas prasidės, sakau, ne pas mus, Ukraina gali pulti. Sako, bet aišku, mes irgi bijom, nes mes turim tokią istoriją, aišku, jisai nelabai kažką žinojo. Ir jis man pradėjo aiškinti, kad, na, bet supranti, sako, aš suprantu Rusiją, kodėl jie nori pulti, nes kiek gali būti viena pasaulyje jėga, kuri diktuoja pasaulį. Ir aš tada jam pradėjau aiškinti karštakošiškai savo blogą anglų kalbą, kad we were occupied for 50 years and we know them better than you know. Ir jis manęs klausė, aš jo neįtikinau. Ir aš atsimenu, grįžomės jau po... atostogų. Man prasidėjo skrandžio problemos nuo tos nuolatinės įtampos, nervai ir aš nujaučiau irgi. Ir atsikėliau ryte. Žinia, mes išvažiavom su vaikučiais, aš ten drebančiom rankom, nu, nes buvo labai daug streso, nes tu nežinai, kada čia į tave puls, iš Kaliningrado pareina, nepareina, iš Baltarusijos pareina, nepareina, vaikučiai namie, dėlioja scenarijus, aš toks tikrai žmogus su lakė vaizduotė, pas mane pradeda peizažai įvairiausi dėlioti smegenyse ir aš visą tai išgyvenu ir matau, ir aš vaikus išvažiavomės į mokyklą, palikau mokykloje ir aš pešiom ėjau namo, nes norėjau truputėlį susivokti. Kaip ėjo Baskervilių šunyje šitas ponas, kurį po to užpuolė šuo teską. Taip, ir aš ėjau namo ir aš, aišku, paskambinau mamai. Nu, kaip jūs, sakau, gyvenat. Tai buvo labai susirūpinę, sakau, tėtis jau girdėjo, jis ten užsidarė studiją, iš visų susiparė, nes mes su tėčiu turėdavom tokių diskusijų panašių irgi. Jo, kas man iš tikrųjų yra skaudu pripažinti, bet mes su juo irgi padiskutuodavom apie tas didžiasias pasaulio galias. Ir, tu žinok, tas kiekvienoje šeimoje spėjo yra. Tai va, ir man tas buvo labai svarbus klausimas, kaip mano tėtis reaguoja į tai. Tai žinau, kad jam buvo labai sunku, jis ant ir svorio numetė ir jam tas atėjo su priešutinis aiškumas, suvokimas. Ir aš grįžau namo ir pasinėriau tada savaitę į telegramą, matomai, kaip ir visi mes, nuolatinis refreshinimas, scrollinimas. Nustumė iš šono vaikų pornografiją, kurią taip mėgė ir pradėjai žiūrėti telegramą. Jo, nu, telegramą beje galima rasti. Jau. Aš žinau, aš pas ten provaidinu jį su. Jo, aš mačiau, kad ir Algiuks adminas. Bet ten, žinai, Algiuk. Bet ten aš dėdu savo nuotraukas, kai aš buvau mažas, tai ar čia yra nusikaltimas? Aš irgi ten žiūriu savo, kai aš buvau mažas, kai mes buvom susitikę ir nufilmavom tą video. O jis darželį aš pagodavusis, Špaguodavomės. Špaguodavomės ir rodydavom viens kitam atsistojant už šlikščių sovietinių lovelių ir ten grodom. Ir sakydavom balalaiką. Grojam su balalaika. Ir kaip žemaitiškai balalaikas? Balalaika. Negali būti. Mes grojam su balalaika. Taip. Na, mūsų darželis, lopšelis, darželis, gandras, mes su jūsų vienam podcast'e taip darome, bet čia tikrai istorija, mes rodėm viens kitam, buvo Mindaugas Fomenka, Romas Šiaučiūnas ir aš, už pavėsinės. Ir mes ant tiek vaikai net nesupratom, kad darželis yra apsuptyje 5 aukščių ir daugiau. Ir šitą dieną, ir kiekvienam aukšto lange būdavo pusenė. Ir sakė, žiūri, ir paskambino ten, žinai, vedėjai, o žinai, tų laikų aukliot, ten žiauriai mus baudė, siaubingai. Mušė? Ne, bet ten buvo tokia įtampa, žinai, kaip mes nesusirgom ten depresijom ar ten, žinai, mikčiuimais, tai čia yra keista, bet tai buvo vienas iš baisiausių, ką aš esu. Aš tada negaliu suprasti, kodėl tiek daug pykčių, kas ten fucking blogo, nes maži vaikai. Timpalais. Nu, kas čia tokia, žinai. Gerai. Grįžim dar prie to, kad mes jautrus ir kartais mano galvo mes be reikalo linkę atsiprašyti. Pavyzdžiui, Bowie, kai jis išleido albumą, kuris vadinasi Black Tie, White Noise,
jį puolė labai daihardiniai jo fanai, jo fanų ta bazė, jis baisiai jį ten maišė su žemėm. Ir ten yra viena daina, kuri vadinasi Don't Let Me Down. Mm. Ir aš vėliau sužinojau, žinai, interneto laikais, kad tos dainos paprašė ta daina Mauritanijos džiazmenų daina, kurią paprašė buvo žmona Aiman, ta Somalio juodaodė modelis. Paprašė, kad kaip vestuvinė dovana, jie buvo tik susituokę padarytų jai kaverį tos dainos, jis padarė tą dainą. Mm. Ir labai buvo užpuolę tie visi, žinai, buvo gerbėjai, kad čia šūdų šūdas, ir ypač tą dainą šūdų šūdas, kad jinai ten apdabinta, žinai, blizgučiais, ten per daug sintezatorių, žinai, tų krištolo, žinai, snaigių. Ir jis po to net atsiprašinėjo dėl to. Aš žinai, aš to pasakysiu, kad yra ko gero geriausias jo albumas ir viena geriausia jo dainų. Taip. Ir aš atsimenu, kai tave buvo užsipuolę teisų žmonės, kad tu kažkaip nelabai etiškai pasakėjai apie kurjerius, kad čia maždaug, jeigu, tas buvo ant ribos, aš sakyčiau, bet banga buvo neadekvati ir tau buvo nelengva tada, ne? Man nelengva, aš manau, kad man nelengva yra dėl to, kad podcastas padarė tokią kaip ir meškos paslaugą. Čia jūs tik buvot pradėję tada, ne? Tai gal buvo antras sezonas, mes buvom pradėję ir tai yra ilgas turinys, 3 valandos. Jo, aš per ten tu labai, labai parodai savo iš tikrųjų asmeninę. Tu visas išsineri. Visas išsineri. Ta prasme, absoliučiai tu pasirodai ir žmonės yra susipažinę per nelyg gerai su manim. Mhm. Ir aš nebeturiu kaip ir šarvų. Ir jie labai taikliai man šaudo į mano jautriausias vietas. Aš kartai save baru, aš vakar dar šnekėjau su Gelmine. Ir pikau ant savęs, kad, sakau, kaip mane užknisa, kad aš kartais, kalbėdamas lietuviškai, taip kaip dabar, aš ne visada moku išreikšti savo emocijų ir minčių, kad čia yra tikriausiai temperamento mano bėdos, kad pirmiausia eina emocija, po to tik ateina formuluoti smegenyse žodžių ir tie žodžiai kartais neteisingai išsidėlioja. Ir tu pats užsiveli ir pasilieki aklygatvį tokiam, pats su savimi. Ir aš manau, kad ten buvo irgi tokia viena iš situacijų, nes jeigu būtų kitas žmogus bandęs išdėlioti tą, ką aš norėjau pasakyti, nieks nebūtų sureagavęs. O aš įdėjau į visą tą sakinį ir tą rentą truputėlį per daug emocijų. Ir žmonės tą lygiai taip pat emocionaliai priėmė. Nes reik pripažinti, mes esam tauta, kuri neatpažįsta emocijų arba jų labai išsigas. Aš ką tik buvau renginį. Sporto klube. Su prakaituotais mežinais. Su prakaituotais žmonėmis ir moterimis. Okay. Tiksliau, visais. Čia kaip išskirščiau moteris ir žmonės. Ir tų, kas tarp jų ir sėkingų ūgio asmenų taip pat. Taip. Ir aš buvau su jais ir mes, atrodo, sportuojam kartu, visi pažįstam ir aš prieinu su mikrofonu klausimą tik užduoti ir ne, puola bėga. Nors mes esam pažįstami. Ir aš atėnu su šypsena, su gera emocija, su atvira širdim. Ir žmonės bijo to dalyko. Ir manau, kad mes kaip tauta esam šiaip uždari. Ir visi, kurie garsiai šneka, garsiai juokiasi, garsiai staiposi, yra nenormalus ir jais reikia nepasitikėti. Bet buvo, tas labai praeina. Tau reikia, praeina. Tu atsimintum, kas buvo, kai jis 95-ais, kai rezgėsi čia tą šaubizas po truputį. Jo, tai bet kiek procentaliai tų žmonių yra atsiskėti? Bet tu jaunimas dabar visiškai normaliai prieina prie tavęs. Man dažniausiai mandagiai. Biški per naglą jau. Dabar jau pranaglai, ne? Tai čia matai jau toks vakarietiškas tipas. Taip. Bet aš vis tiek žiūriu į tą su tokiu susižavėjimu, nes aš labai gerai atsimenu, kas anksčiau būdo. Taip. Ir dabar, kai jaunimas pralaisvėjęs yra vakarietiškas savo manierom, savo formą, gal ir turim. Aš su jaunimu netiek daug dirbu. Aš dirbu su studentu. Atveju urbanėje po vaikų pornografijos. Renginiais ir panašiai, bet nėra daug vietų, kur aš turiu susitikimų su jaunuoliais. Aš vis dar susitinku daugiausiai su savo amžiaus žmonėmis. Mano amžiaus žmonės jau nebe jaunuoliai. 3.5. Čia kaip 3,5 litro, koks nors Nissanas. 3,5.
3,5, kažkur 5. Jo, ir aš manau, kad mes dar velkam savo tėvų palikimą. O mes dar daug tų turim, taip. Bet aš nustebau truputį sužinojęs, kažkur skaičiau... O tu atsimeni, ką aš pasakiau apie tos kurierius? Aš to nemačiau, bet aš iš spaudos žinau, kad tu leidai suprasti, kad jie yra loseriai dėl to, kad jie ilgai dirba tą darbą. Ar teisingai supratau? Kažkaip tai. Neranda kitų darbų. Aš pasakiau, kad jeigu žmogus ilgai tik tai tą darbą daro, tai kažkas ambicijų gal nelabai daug. Bet tai čia, matai, tu pasakėjai visiškai logišką dalyką. Jo, bet kaip aš tai pasakiau? Dėl to aš to nemačiau. Jo. Aš nemačiau, aš nesu tam vartotojas didelis 3 valandų podcastų. Geriausia. Nes aš užsimu savo telegramo kanalo Algiu. Jo, tai... Tai, bet čia yra praeit... Man buvo sunku, jeigu tu tą nori išgirsti. Man buvo žiauriai sunku, aš įpratęs prie heito, aš esu treniruotas ant to. Ir man nuo mokyklos laikų, nes iš Plungės atvažiavau Mažeikius su savo nedažytais šviesiais plaukais, karoliukais, ten kažkokiais su tautiniais šokiais. Ir aš buvau pats atsiminęs, aš prie tavęs priejau labai drąsus vaikas. Man tas papirko labai, tu buvai vienas... Tu, ko gero, buvai pirmas vaikas, kuris priejo visiškai vakarietiškai. Na, aš dažnai sakau vakarietiškai, kai automatiškai tai būtų gerai. Bet vis dėlto tai dažniau yra gerai negu blogai. Ir tu buvai visiškas vakarietiškas vaikas. Ir man tas patiko tada. Ir aš skirtingai negu kitais atvejais. Ašgi ten, žinai, ir dantis išmuždau, ir ten ranką nusidau. Ir filmuoti nutemdavai į garažą. Taip. Tai aš palikau ramybę, tu iki šiol dienos. Ir dar sakai, kad fainas, tu būsi žvaigždė. Aš taip sakiau. Tu taip sakai man. Ir aš tavęs klausiu, ar tu atneši man senam vandens prie lovos, ne? Ne, šitą neklausiu. Ne, tu sakai, kad aš klausau. Ne, da? Ar klausiai. Tu kažkada sakai, tu pats geriau tą atsimeni negu aš. O gal ir? Aš per miglą atsimenu. Aš dabar irgi per miglą. Man atrodo, tu sakai, kad aš tau tada pasakiau, kad be to, ką aš tau tada pasakiau, dar pasakiau, kad o kai aš būsiu senas, tu man atneši ten vandens ar košį. Čia tu sugalvojai. Niekada aš to nesugalvojau. Tu mane dabar žiūrėk, tu pats tai pasakai. Mes galime atsisukti. Aš, kurie čia buvo, per žinių radio, amžinatį privačiai, visi laidą. Privačiai kažkada. Privačiai, negalim. Bet gal pasivaidam, gerai. Bet aš sakiau, kad tu būsi žvaigždė. Susigalvoju, stumi mane po autobusą, sakys, čia prisigalvoju, stomus nesąmonį. CTV, atsimeni, kai jūs atėjot su Šarūnu, ne? Aš atėjau vienas pas tave. Ne? Ar tu pas mane atėjai? Buvo Žvėryne, kažkokiam mediniam namukė. Ne, buvo Kestučio gatvėj. Okei. Žvėryne, ten trumpam buvo ofisas. Ai, ten buvo turbūt castingas. Castingas buvo. Tai čia buvo Boltišui dar mes Boltišui, taip. Okay. Ir aš atėjau į castingą. Ir labai bijojau, jaudinausi ir man ten buvo... Ko ten reikia? Nu, žinai, aš prieš kiekvieną castingą jaudinęs. Dabar drebi eidamas kažkur. Ir tada labai bijojau, nežinojau, kaip važiuoja troleibusai ir autobusai. Ir man Vilnius iš vis baisus buvo labai miestas, ypatingai tie mėgamieji rajonai, nes ten visada tu galėdavai gauti malkų lygioj vietoj. Ypatingai, jeigu ten, žinai, prieina rusiškai, kažką pasako, neatsakai ir panašiai. Tai aš važiavau tokį, žiemą buvo, gal koks sausis ar vasaris, ir atvariau ir su kaip pakėlė akis į mane. O, ten tekstą man kažkoje davė. Su kuo akademijai mokais, jo su kuo akademijai mokais. Pas ką mokais? Pas Bagdoną. O, pas tą seną pliką beždžionį. Aš jau žiūrėjau. Klasika algi. Okay. Ir man buvo toksai pirmą kartą tokia reakcija, žinai, mums Bagdonas, mūsų dievas, mes akademijos studentai, paprasti, kur norim būti teatre, norim kurti alkani, sėdėti ant palangių juodais rūbais, tarp dulkių teatro ir čia kažkas pasakant mano profesoriaus beždžionį. Aš greičiausiai pasakiau tą ne dėl to, kad Vladas Bagdonas būtų buvęs ten kažkoks man įtikęs aktorius ir panašiai, greičiausiai dėl to, kad tiesiog norėjau šokiruoti. Taip, ir pavyzdžiui, šiandien aš turiu pasakyti žiūrovom, kad aš paskambinau Algiui, kad prisiminčiau jo adresą, pirmi žodžiai buvo, išgama. O jo žinutės, jis tada būna vis beždžionį einam papietauti. Tai aš tada dar tavęs nepažinau taip gerai. Tai mane šokiravai, tikrai. O kai CTV mes pradėjom daryti, jau kai buvo ten, kur dabar dviratis, kur mes buvome. Taip. Ten jūs darė tos skečius ir mes su jūsų buvom tokie ten akcininkai ir tokie kaip ir vadovai. Ir mes žiūrėjom, kas čia per toks jaunimas atėjo. Vyrai žino geriau buvo. A, jo. Vyrai žino geriau. Ten jūs kažkaip vartytas, ten alkoholikus kažkokius vaidinat. Na, tokius
Lietuvis, vyrus. Tu kokioj stadijoje tada jau buvai? Buvai teatre vaidinęs ką nors? Šiaip jau televizijoje tau buvo pirmieji žingsniai. Nu, interneto televizijoje. Aš jau trečiam kursas, ten buvo trečiasis kursas ir aš jau pradėjau, gal netgi žinok, ketvirto kurso pradžia, trečio kurso pabaiga, pavasarį jau tada tokie šilti būdavo, aš dar gyvenau Karyvių gatvėje, Užupio kažkur tokiam mediniam 30 kvadratų butukė su kokliniu pečium kurenamu ir su kaimynais, kurie buvo, nu, tokie žmonės, mūsų buto savininkai išsikraustė, nes jie į duris padegė ir mes vieną rytą pareičiais grįžom po vakarėlio, jie buvo savo kieme sudeginę Audi 80, tai prasme, visiškai ten namai vien šalia kito. Mhm. Ir jie pradurinėjo padangas jai, nes jinai nemokėjo su jais dylinti. O mes kažkaip sudylinom su jais. Ir vieną kartą į statų kalną reikėjo įvažiuoti su savo seną mašiną, buvo apsnygę, tai jie išbėgo pomaikiam ir su vilnonėm kojinėm, basuom kojom, tik su kojinėm ir užstūmė mūsų mašiną ir sakau, sušalsit, sako, ne, su vilnonėm kojinėm netaip slysta ant ledo. Tai mes su jais gyvenam. Ir kalbant apie tą CTV, tai buvo jo mano pirmieji žingsniai, bet aš jau pradėjau dirbinėti MTV. Buvo ten toksai sandbox, dabartinis YouTube'o atitikmuo, aš dariau ten skečius, parodijas visokių žmonių iš MTV'o ir ne tik. Ir buvo pirmieji viral videos, kurie jau nuėjo taip plačiau ten po 5000 peržiūrų, kas buvo tikrai labai didelis skaičiai tuo metu. Ir tada buvo CTV, mes gavom šansą. Atsimenu. Dabar neprisiminsiu gerai, kas mus pakvietė, bet aš pasikviečiau Šarą ir tikriausiai mes jau statėme diplominius spektaklius ir jau buvau toks prakutęs aktoriukštis, jau truputėlį ir gavęs pamokų ir gavęs gyvenimiškų tokių išbandymų ir atsitrenkęs jau ir į sienas ir gavęs pirmuosius laimėjimus. Tai pasitikėjimo jau buvo savimi ir jau daugiau mažiau gaudžiausi. Ir darėm humorą. Darėm humorą, aš nežinau. Ar mums... Dabar kaip pasižiūrė, tai aišku, nostalgija apima ir buvo... Manau, kad buvo fainų temų ir turėjom labai gerą montuotoją, Vaidą Kublinską, mūsų kursioką, kuris gal geriau buvo žinomas iš Liūdnų Slibinų, gitaristas, jis fizikas, baigęs fiziką. Kaip Kubilius, jo. Baigęs fiziką, net nebaigęs fizikos, bet įstojo į aktorinį ir fizikai visada yra įdomų žmonė. Tai jisai mums montuodavo tos video. Tai, ką mes nufilmuodavom, būtų beverčiai palyginus su tuo, ką padarydavo Vaidas iš mūsų to turinio. Tai geri laikai buvo. Daug gerdavom malaus ir filmuodavom nesąmonės. Dabar negeri? Negeri. Dabar jau metai tuoj bus. Tu, aišku, užkniso moralizavimai dėl to incidento, jo? Ne užkniso. Aš manau, kad yra riba, kur aš leidžiu žmonėms mane moralizuoti. Žinau, tu turi nedrąsiai klausimą. Jo, aš jaučiuosi, kad mano bausmė jau artėja prie pabaigos. Ir kažkada jau bus toks laikas, kada aš jau sakysiu, okei, hebra, enough, gerai, jau nusibodo, nes aš gavau labai didelių nuostolių už tai, tiek moralinių, tiek tokių, nu, susitepiau kaip asmenybė. Ta prasme, čia yra visiems laikams ir aš manau, kad visi žmonės, aš bent jau taip galvoju, čia yra paranojiška truputėlį, bet kad žmonės susitikė mane, vis tiek pirmą mintis pagalvo, aha, pripisas vairavo, žinai, kaip yra ten kokių žmonių, kur susitinkė ir galvoja, aha, tu ten nužudėjai žmogą, ar ten kokį O.J. Simpsoną, ne, ar ten. Arba savo bobai draugystės viešbutį atidavė. Arba savo bobai draugystės viešbutį atidavė. Nu, yra tokių, ar ne, dėmelių ant kiekvieno iš mūsų, ne ant kiekvieno iš mūsų, bet ant kai kurių asmenų, kurie jau kaip yra išsiplovę tą mundurą, bet vis tiek visi prisimena būtent tą dalyką. Ten, tarkim, Lavrinovičiams kokiems ir panašiai, ne, kur... Aišku, ten visai kas kita. Žinau, atvejs apskritai, tiek daug sukelia aistrų, kiek žmonių yra persipikę, kad net baisu tą nuomonę pareikšti. Tai
tu pasakyk, tu juos pažįsti, ten tikrai dabar okei, ir jie gailis, viskas gerai su jais? Aš jų nepažįstu kaip draugų. Mhm. Mes su jais susidurėm kaip šou versle. Čia tas atvejs, kai galima padaryti ir atleisti? Aš nuoširdžiai klausiu, aš nežinau. Geras klausimas, žinok. Žinai, aš sakau, visada susitikęs, man būna mintyje tas dalykas. Bet aš nesu teisėjas. Aš nesu teisėsauga. Šiek kaip man būna, aš kiekvieną kartą pamatau ir prisimenu, kad ta pedofilių sauka, kur prie manęs lindo parašo paimti ir nusifotkinti. Bet supranti, ką aš noriu pasakyti, ne? Mes čia palėtėm įdomią temą, žiūrėk. Žiūrėk, kaip bačiulis, žiūrėk. Mm. Yra plejada žmonių, jų daug yra, ir tai yra sistemiškai, ir man tiesą sakant, tai kelia siaubą, kurie yra to įvadinkim protesto Lietuvoje. Žmonės, kurie yra baudžiako prislėgti. Mm. Ir tai yra ir Furmanavičius ten už finansinius šūdus, ir tavo draugas Elofanas, ir Lekstutis už antivalstybinį veiklą. Ir ko ten tik nėra, ir Audrius Butkevičius, ir aš dabar tingiu jūs visus prisiminti. Ir kai aš bet tai yra baudžiakai. Mm-hmm. Ir kai aš tą paminiu dažnai, aš tą manau, kad reikia minėti, man kartais atšauna, o Valinskas, pavyzdžiui, irgi baudžiakai turi. Tai tada mes pažiūrėkime, už ką yra baudžiakas. Jeigu asmuo pavargęs už vairo, tai apie Valinską, kad jau prašnekau, tai iš karto, jisai gavo baudžiaką už durną bairį. Vienas dalykas. Kitas dalykas, jis gailėjosi ar ne? Jis gailėjosi. Už durną bairį su aru? Taip, užminuotą. Užminavimą. Vestuvės. Taip, taip. Marčiulionio viešbutis buvo už... Jo. Vienas dalykas, durnas bairis, okei. Okay. Negražu, baudžiakas bairis. Antras dalykas, jis gailėjosi, man atrodo, taip. Ar celofanas kad nors gailėjosi? Ar Furmanavičius kad nors gailėjosi? Supranti, kuo jie skiriasi? Yra baudžiakas ir yra baudžiakas. Taip. Aš irgi iš baudžiako išslydau gniauštų. Bet tu neturi baudžiako. Aš neturiu baudžiako. Bet galėjau turėti už savo promilius. Taip, ten yra, man atrodo, nuo dviejų eina baudžiako. 1,5. Nuo tiek, ne? Jo. Nuo pusantros promilius, man buvo 1,67. Nemažai čia. Nemažai, Elgi. Žinai, aš papasakosiu, nesiteisinsiu, čia kitas dalykas, bet aš sakau, aš gavau pamoką visam gyvenimui, ta prasme, aš ją esu išmokęs ir net nėra klausimo, ar aš gailiuosi, ar aš nedarau sprendimų, kurie yra dabar žmonės, o susitvarkė stonkus, tipo, jau nebegeria, o čia atšviesėjo veidis ir panašiai. Tai noriu pasakyti, kad tai yra ne dėl to, kad mane pagavo išgėrusi, už vairo, bet dėl to, kad man realiai slydo gyvenimas iš rankų. Ir kad ir kaip aš viskas gražiai visada atrodo, aš turėjau paskutinius metus tikrai ne pačius lengviausius. Turėdamas tokią moterį? Prieš moterį. Okay. Aš turėjau ne pačius lengviausius gyvenime metus. Mhm. Ir kai tu išbyri, tau atrodo, kad tu molinė vaza, kai sudūžta, ar ne, tu atrodo susidedi, jinai gražiai susilipina, bet jeigu tu nepatepsi klyjų, jinai vėl nukris nuo menkiausio virptelėjimo. Tai aš sakyčiau, kad tai buvo mano griuvimo, aš bėgau, parklupau, atsistojau, jau galvojau, kad bėgau ir kai užkliuvau ir dėjau su zubais į bordiūrą. Ir man tas buvo smūgis į bordiūrą. Ir visi tie mano pokyčiai, visi mano sprendimai ir panašiai, tai nėra dėl mano karjeros ar dėl to, kad aš, hei, žiūrėkit, koks aš geras. Ne, tai yra pirmiausia dėl vaikų mano, dėl to, kokį aš pavyzdį jiems rodau, tai yra dėl manęs asmeniškai, nes aš noriu visgi ilgai gyvent, aš gerai gyvenu ir aš noriu ilgai gyvent, aš bijau labai numirti, o bijau numirti dėl to, kad, nu, gerai mes gyvenam. Čia, nu, Kuo tu geriau gyveni, tuo labiau bijai numirti, ar net turi ten visokių krizės vidurio amžiai ir panašiai. Tai aš padariau tuos sprendimus tam, kad
išgelbičiau pirmiausia savo gyvenimą ir savo vaikų gyvenimą. Ir aš gaunu dividendus dabar iš to tikrai nemažus. Mhm. Žmonės respektina mane kai kurie iš naujo, mhm. kai kurie, kurie manęs nemėgsta, nemėgo anksčiau, parespektina dabar. Ir man tai yra didelis stimulas ir toliau laikytis savo šitos užimtos linijos ir eiti ją. Ir labai tikiuosi, kad manęs daugiau tokie išgyvenimai, kurie yra priklausomi nuo manęs, daugiau nebeaplankys. Kad aš klaidų daugiau gal ir tikiuosi, pavyks išvengti jau man. Tai yra buvę atveju, kai tu pagalvoji, kad kažkas tai išgelbė, aš turiu menį Angelas Argo? Jo, žinai, aš patviriausiu čia, bet... Nieko tokio. Ne, aš patviriausiu čia, nes man, kur pas kur, negu pas šitą seną bežionį, pas ką kitą atvirauti, ne? Aš važiuodamas į tą sodybą, į tą kaimą, klausiausi muzikos, buvo labai gražus ruduo, labai graži šviesa, saulė. Aš galiu sakyti, ką aš klausiausi. Man. Mm, okay. Bet... Na, aš pipą uždėsiu. Gerai. Oh, fuck mane, gerai. Nes aš kažkodėl prisiminiau tėtį, mm-hmm. rudenį, mm-hmm. ir ten yra ta jų daina. Na, okay, čia sentimento dalykai. Okay. Jo. Mm-hmm. Ir aš važiuoju, klausiausi ir galvoju, blema, vėl važiuoju, ten pasifilmuosim. Liksim nakvot ir tikrai užgersim, pagersim ir aš galvoju, blėt, kaip aš nebenoriu. Mhm. Kaip aš jau pavargau šito, kaip aš... Ir man jau buvo paskutinius metus, kur aš jau nebenoriu, nes atsiranda vis tiek progų, mhm. o jų yra labai daug mūsų mhm. darbe. Man tos progelės tokias, na, ai, nu gerai. Ir aš važiuoju ir sakau, aš nebenoriu. Kaip aš noriu liautis, kaip aš nu, jau noriu kažkaip pakeisti savo gyvenimą. Ir dievulis sako, ai, nori? Tai va, prašau. Ir mano ai, aš ne taip norėjau, bet nu, dabar jau gavau, tai gerai, susitvarkysiu kažkaip. Nu, ir sprendžiau tą savo šūdų sriubą, reikėjo suvalgyti. Aš suprantu, pirmiausia, kad tu pasakai. Aš jau be reiklo frauninau ant DDT, vis dėlto tai Ševčiukas, jis, kaip ir Makarievičius, yra šiaip jau didvyrį šiandien. Tai, žinai, atsimu savo tą sarkazmą. Man yra buvę, aš tiek netviriausiu, žinai, aš tik pasakysiu, kad man yra buvę, kai čia geležinis vilkas kažkada baiginėjasi ir tęsiasi jau dviejų juostų kelias link Molėtų, tai šitam apsisukime, aš apsisukdavau važiuoti namo, čia. Ten toks bortas buvo. Natūraliai, ten ta U formos posakis, arba tu važiuoji ten tiesiai jau to susiaurėjus, arba tu U formos ir namo. Ir ten bortas. Ir vieną kartą aš grįžau apie 4 ryto, aš užmigau prie vairo. Aš prabūdau nuo stabdžių, kad jie žviegia, tai reiškia, autopilotas veikia. Ir aš su visu savo gražiu senoviniu CX-u, su visa hidropneumatika, rėžiausi į tą bortą. Ir tai buvo gal 5 ryto. Ir bet ten buvo baisu, žinai, aš išlipau, iš mašinos ten eina taisoma praktiškai, ir kaip tik pradėjo rytiniai prekeiviai keliauti, ir kai kurie iš jų sustojo, sako, tai kvieskit ten, žinai, ten kokią mašiną, kad nutemptų, žinai, ką aš ir padariau. Ir po to mano CX-ą nutempė, ir po to mano tas draugas, iš kurio aš laik pirkdavo CX-us, ir man tvarkydavo, sakė, tu džiaukis, kad čia buvo CX-as, nes kitaip sako, tau būtų kojos ložės. Mm. Ir kiekvieną kartą, grįždamas namo, toj vietoj man, supranti, kiekvieną kartą. Ir ačiū Dievui, dabar išplėtė tą kelią ir tos vietos tiesiog fiziškai neliko. Mm. Aš dar dabar prisiminiau, ką aš norėjau pasakyti apie tą, apie gailestį ir tą ėdimą iš šalies. Šitaip vis pradedu ir išsibėgioja mano ta mintis. Tai aš labai, labai gailėjausi. Ta prasme, buvo, nu, buvo blogai labai. Ir aš po kelių savaičių išlindau vėl iš savo to slėptuvės. Aš, aišku, išėjau pabėgiot ir aš bėgiodamas sutikau bėgantį Olegą Šurajevą. Okay. Ir jis pribėgo prie manęs. Ir vėl čia kažkoks ženklas, žinai. Aš labai tikiu tokiais dalykais. Niekas neatsitinka be reikalo. Ir Olegas bėgam ir sako, žinai ką, sako, atsimeni, man buvo irgi taip su vasabiais, tai su farais ir
lesia, ėda mane. Sako, aš tai noriu nuraminti. Sako, aš pasakysiu, kaip aš galvoju. O, man rašė draugai, ar matėjai Stonkus ten ir panašiai. Sako, jo, mačiau. Sako, bet aš to pasižiūrėjau. Šiaip jis toks moralis, policininkas yra vis tiek kolegas. Sako, aš pasižiūrėjau, kur tave sustabdė. Sako, tai jeigu būtų buvęs Vilniui kur nors, Gatavas, tai sako, būtų buvę labai blogai. Būtų kameros. Būtų kameros ir visa kita. Ten buvo tiesiog... Daboklė turbūt. Jo, ten buvo atsitiktinumas toksai kažkur primiškuose, su kažkokiu senu džipuku, sodyboj, kur nu, tikrai nėra, kaip sakyti, labai pavojinga vieta. Nieko negali žinoti, ten gali eiti žmogus, važiuoti su dviračiu, ar tu yra pavyzdžių, ne, kam atsitiko, ar ten, kad ir išgėrusi žmogų nutrenki. Nu, ir... Bet jis man tą pasakė ir aš tokį tą jo argumentą įsidėjau kažkur į kišinėlį, kad neplakčiau pats savęs labai. Da. Kad visgi tai nebuvo važiavimas iš Matierkė, žinai, iš Anos Mešos ir panašiai. Bet galbūt Vilnių tu to nebūtų. Kito, aš niekada Vilnių to ir nesudarysiu. Taip. Ir aš tiesiai šviesiai galiu pasakyti, nėra buvę mieste kažkokiam, kad važiuotum su automobiliu. Tai išgėris. Tai buvo toks sukrito. Man ko prašiau, tą ir gavau. Man tas tavo sutikimas, Olego, priminė mano atveju, iš patyriausių dabar irgi tau, ne? 96 metai, laukiniai metai, laukinis šou biznis, ten buvo baisu. Man tai ten buvo baisu. Buvo durnių maršas po Lietuvą. Durnių maršas, tai supras, Zakrauskas savo kebra, Dviratis savo kebra, Valinskas kaip vedėjas ir mes su Šapu jauni tik tapę žvaigždėm radio šou, be lėlių. Ir tai buvo planuota 20, man atrodo, bet gavosi ten 16 ar panašiai koncertų per visus Lietuvos miestus, tai yra vasara, arenos. Nu ir aš nekalbėsiu už kitus, bet aš asmeniškai, aš atėjęs iš sporto, ten, iš rekordininkų, ta prasme, iki galo padaryti, žinai, ir tam pristraukimų, ar gerti, žinai. Tai aš ten nepraglaidėdavau. Būdavo, tu prabundi girtas, man buvo 25 metai. Ir tu tais laikais buvo labai patogu, nusipirki bambalį kolos, tik atsirado bambalinę kolą, ir tu nusipirki glorijos butelį 0,7. Nupili tą trečdėlį kolos, supili ir tu su bambaliu kolos vaikštai, tu nieko blogo nedarai, tu gurkšnoji, ten yra stiprus alkoholis iš ten. Ir tu toliau, ir taip toliau, ir taip toliau, ir tai tęsiasi to, kol vieną gražų rytą Palangoje, aš nusprendžiau, kad užteks. Ir aš prablaivėjau. Ir man prasidėjo panikos priepuolis. O niekas tais laikais nieko nežino, tai sovietų psichiatrija iš vis neigia tokį dalyką. Aš nežinau pirmą kartą, kai man prasidėjo čia. Žinai, ten aš riekiau, nes aš galvoju, kad aš mirštu. Aš ten šalia esantiems asmenims užrašinėjau, ką perduot mano žmonėms šeimai, žinai, paskutinius žodžius, nes aš galvoju, arba aš mirsiu, aš prisižaidžiu, arba aš ne. Ir kažkaip, tai, žinai, žodžiu, baigėsi tuo, kad aš po to nuėjau pas specialistą ir niekada pamečiau, ką jis man pasakė. Aš papasakau viską, ką aš dariau, tas dvi su viršum savaitės beprotybės, to toliau, žinai. Jis man sako, va, jūs sako, kas jums nutiko, jūs priejot prie bedugnės krašto. Pažiūrėt, kas ten yra, sako, daugiau ten neikit. Tai man tas įstrigo. Aš tiesą pripažinsiu, kad aš esu ir vėliau priejas. Peršokęs tą bedugnę. Ne, bet taip arti man tai. Taip arti nemanau, kad aš kad nors buvau priejas. Žinai, vėlgi, čia nėra teisinimasis, bet tuo metu buvo taip. Tai buvo, o, Jėzus, kas dėjosi tais laikais. Tai blaivamai tai sceną, tai buvo tu durnas. Supranti? O, kaip sekasi skirdynėm? Skirdynės, žinai, ką. Skirdynės mes paleidom tik du spektaklius dar pasibandėm. Tai jo, Palangoj mes turėjom. Įveskime ir... kontekstą. Daryk šią reklamos dėl kiek nori. Jeigu aš žinių radijų sakydau, nevaryk daug reklamos, nes mane išmės iš darbo, dabar sakyk, ką nori, koncertų datos ir taip toliau. Koncertai, bilietai yra parduodami fantastiškai. Įveskime į kontekstą žmonės, jie nežinau, mes kalbam apie pjesę. Apie skirdynės, mes kalbam apie Jazmin Rezos pjesę skirdynės, skirdynių dievas arba skirdynės, Carnage. Tai, ir Polanskio filmas padarė. Polanskio filmas 12, yra padarytas taip, ir labai fainas. Žiūrė jo, tai aš Bolco personažą vaidinu, Kristoferio. Gedriukas pusiau lietuvio ir pusiau vairio. Taip, o Gelminė, aišku, ta, Kate Winslet ir Milda. Jodie Foster. Taip. Okay. No. Tai labai eina gerai spektaklis. Mes esam Fantastic Four. Turiu pasakyti. Okay. Aš laikai žmonės. Ne, bet yra labai, labai žmonės su tuo pačiu suvokimu, su tom pačiom vertybėm, apie
darbo, apie profesionalumą jau tikrai nereikia net, manau, išsiplėsti tiek patirties ir panašiai, bet pirmiausia, yra labai geri, įdomus, faini žmonės. Ir tas buvimas su jais, tai yra, nu, pasaka. Mes susitinkam, kaip vykdavo mūsų repeticijos, mes susitinkam valandą, sėdim prieš valandą, pusantros, tai yra peilis. Jeigu tu repetuoji kažkur kitur, ateini į repeticiją, tu nori kuo greičiau padaryti repeticiją, kad galėtum varyti namo ir tie tos visos kalbos, analizavimai ir panašiai, tai yra, nu, laikas švaisimas visiškai. Arba tu moki tekstą, eini ant kojų iš karto jį daryti, ką ten analizuoji, arba namie pasianalizuoji. Ant kojų teatro žargonė reiškia jau scenoje vaikinti. Taip, taip. Nes labai svarbu atmintis, raumenų, tu tekstą grįžiu. Taip. Būtent. O mes susitikdavom ir šnekėdavom šūdus. Ta prasme, apie viską. Na, tai žinau, kad jūs su Giedriuku dar ir išpagodavote prieš spektaklį. Taip. Aš bet, žinau, prieš repeticiją ir po. Bet su Giedrium, nes išpagodavom jo pasitą ant kuvaldą. Pas mane špaga. Okay. Ačiū už atvirumą. Čia geresnis atvirumas negu buvo prieš tai. Tai sekas mums gerai, spektaklius parsidavinėjom. Yra, jaučiuosi truputėlį į kitą levelį perėjęs, nes tikrai gera kompanija produsiuojamus, Promastars. Ir gera medžiaga. Pirmą kartą vaidinu tokią medžiagą. Yra tikrai suvaidinta. Štai vietoj labai svarbu vertimas. Ar ten geras? Tikiuosi geras. Iš originalo, iš prancūzų, ne? Taip. Iš prancūzų, lietuvių ir man atrodo, mes esam dar jie ir pakopiravę truputėlį. Čia normalu. Čia normalu. Taip. Tai, nu, net nežinau, ką pasakyti, reikia ateit pasižiūrėti, kaip mums ten yra smagu. Geras dekoras, geri dailininkai, gera muzika, spec efektai, neubagiškai padaryti, supranti, yra, bet, nu, bet elgi, bet kaip yra gerai vaidinti, kai tu, mums reikia kostiumo, tokio kostiumo, gerai. Bus kostiumas, du kostiumai, mums reikia tokios mašinos, bus mašina, mums reikia tokio, tai bus, mums reikia LED ekrano, bus, mums reikia tokios dekoracijos, kur bėgtų vanduo iš krano ir kur šaldytuvas, bus. Tai yra, nu... Na, kaip tai atsipirka, leisiu savo paklausti. Ta prasme, jeigu ateina į spektaklį 300-400 žmonių, tai gal okei, okay, bet kaip vėliau... Nu, ir va čia, ir va čia mes atsirėmėme tą, kad taip tai yra verslas, bet tai nėra esminis dalykas, kad kuo daugiau uždirbti. Tai mes, ta kompanija anksčiau darydavo tik koncertus. Skupas moka tu kartą. Taip, tai ta kompanija darydavo anksčiau koncertus. Ten Mikutavičius, Mamontovas, you name it, ne? Dabar jie daro spektaklius ir čia yra, jie turi spektaklius su Rolandu Kazlu ir panašiai ta kompanija, bet čia yra dar toks kitoks modelis paimtas. Ir tai yra investuojama į produktą, o ne į produktą tam, kad jis būtų geras, kad būtų ką parodyti, o ne į tą, kad būtų kuo daugiau uždirbama, iš kuo mažiau išleidžiama. Kaip kiti, ką daro, a ne. Tu buvai ir kituose teatruose. Tu domino dirbai kažkada, ne? Dirbau. Jeigu aš galiu papasakoti, tu man vieną kartą skundėjai, kad tu išpampai, nes pradėjai sportuoti. Taip. Ir pradėjai neįlipti, neįtilpti tos rūbus, kuriuos tu, ir ten tu susilaugiai kažkokių priekaištų dėl to, ne? Taip, kad mažiau sportuok. Nori išsilieti apie tai? Ne, tai buvo... Nenoriu aš nieko išsilieti. Mes su tavim tada valgiam, Oze. Oze. Ir valgiam kino restorane. Ir aš valgiu 4 porcijas. Ir aš iš tavęs paėmiau kažkokį daiktą ir tu labai žvengiai. Bet aš mašinaliai visiškai mes kalbėjom, aš kažkur paskendęs buvo pokalbio. Aš tavęs ar spagečius paėmiau kaip savo, kažkaip tu taip žiūri, man ir žvengiai. Gerai, kaip tik aš norėjau paklausti apie partners ir Milda ir Giedrius ir Nidlis Tusai Gelminė. Viskas tam pas jūs yra gerai, ne? Taip. Gerai. Aš šiaip Giedriukas, ne šiaip yra toks, manau, brangakmenis Lietuvos. Jis labai geras. Labai žmogus geras, labai įdomus, labai apsišvietęs, labai daug perskaitęs, labai daug apkeliavęs, suvaidinęs medžiagų, vaidinęs didžiausiose pasaulio teatruose. Ir yra bičiukas iš Klaipėdos, iš, nežinau, iš paprasto daugiabučio ir su, aš nežinau, kiek Giedrius yra ten pasakas ar atviravęs apie save, bet paprastas vaikėzas. Ir tas labai jaučiasi. Bendraujant su kitais žmonėmis, kuriant kartu, jis turi tą paprastą kiemo vaikio širdį, bet didžiulę erudito žinių bagažą.
Ir tai yra toks įdomus kokteilis, nes turi nepameta žmogiškumą, tai nėra kažkoks šiltnamį jau užaugintas, žinai, turtingų tėvų vaikelis, kuris mokėsi Kembridžą ir niekada gyvenime nesimokėsi privačioje mokykloje. Kaip? Kur sakė? Cambridge. Čia iš jūsų atėję yra Cambridge. Yra Cambridge'as. Cambridge'as? Okay, Cambridge. Pasižiūrėk tarimą, bet kurio anglo-amerikoniškų išgirs sako Cambridge'as. Cambridge'as, atsiprašau. Nieko tokio, nieko tokio, nieko tokio. Aš esu, kad aš teisų visą laiką. Tai... O kas režisuori? A, nu gerai, dėl Gedriukas. Jo. Jo, ir aš su juo, nu, man jis yra labai įdomus žmogus. Aš su juo labai daug mokus. Jis yra vyresnis už mane ir man patinka turėti tokių pavyzdžių. Bet tu, žiūrėk, tu nesikuklink, tu tavo, kiek aš matau čia iš šono, tavo pastarėjai, kokie gal šeši metai, yra skyrocketinimas, brolau. Sakai? Aha, nu gal ne šeši, gal kokie ketveri metai, bet čia yra skyrocketinimas. Mega sėkmė, kai jūs surinko ten beveik pilną Siemensą su kitu mantu, su Kasleriu. Pokalbiai su tam sulaukė daug likų, vien dėl to šitą pasiėmiau, nes visa kita man absoliučiai neįdomu. Ir tai yra, broleli, labai, labai aukštas lygis, labai gerai. Labai gerai. Tai tu dabar gali būti tas, apie kurį ten kitas koks nors sakys, va, čia man tas jis iš paprasto, ten planč, iš planč. Ir ten iš kloakos kažkas, bet žinok, jis labai, labai blecha dvasingas, blemba, tas jis paprasto. Ir aš kaip bandžiau su jo špaguotis bibeis, tai žinok, tai pasikuvalbė tenai. Aš stengiuos atiduoti duoklę jaunimui, kurie prašo manęs pagalbos. O tai labai svarbu. Mes... Labai atsiperka. Nu, tas šiaip fainai yra. Šiaip yra gerai, nes yra auganti stand-uperių karta, jaunoji karta, daug jaunimo, kurie žengia pirmuosius žingsnius, kurie jau ragauja ir populiarumo vaisių. Ir mes niekada jiems neatsakom ne. Tai čia vienas dalykas, vat, kalbant apie jaunus žmonės, bet yra daug tokių, kur nori daryti podcastą. Žmogu, žinai. Ir paskui, man tai noriu daryti podcastą, bet čia apie, ar galėtum ateiti. Taip, galėčiau ateiti. Pas tave tai tikrai galėčiau ateiti, nes, nu, pirmas dalykas, nedaug kas pamatys. Antras dalykas, nu, man gaila tam žmogui, žinai. Nes reikia to. To palaikymą. Okay, gerai, kad užėjote tą kalbą, nes aš norėjau irgi su tam pasidalinti savo išgyvenimais ir pažiūrėti, ką tu apie tai galvoji. Aš atsimenu, kai rezgėsi humoro klubas, jis tada jau vadinosi 9, man atrodo, metai, gal 8. Tai buvo siaubinga, bet daug kas iš to humoro klubo patys tai pripažįsta ir jie augo. Ir jie augo, ir kai kurie iš jų išaugo į viskas tvarkoja. Tada atsirado kažkokia dar kartą lyg, aš nelabai sakiau tą dalyką, bet visai neseniai mes su Justu savo komedijai nutarėm pasižiūrėti, pasižvalgyti po tą stand-upų savanas lietuviškų. Mm-hmm. Tai žinai, aš tau pasakysiu, kad tada, kai 9 metais ten tamstos klube, ten kažkas darė savo pirmosius žingsnius tie žmonės, kuriuos mes šiandien žinom ir kurie, kai kurie iš jų neblogi, kai kurie taip ir liko šūdais, tai dabar man atrodo ten tiesiog nu, dar baisiau ir blogiau. Ten yra vienas kažkoks iš jų, aš nenoriu pavardžių. Ten pirmiausia, kai jiems daugumai reikia iš jų padaryti, tai nuėti pas fucking jebalniko daktarą, ką mes žinom, kaip logopedą. Ten S raidelį išmoktų, kad tartinės žmogus. S raidelis neišsirių. Jis lipa į sceną ir jis jokauja, tai bus gerai jokauja, bet ten kažkoks fucking, ten krindžas yra. Ten. Žinai, Elgi... Aš atsiprašau, kad taip emocingai. Ne, viskas gerai. Aš tai manau... Kai mes atėjom daryti savo stand-upo ar ten humoro klubas ir panašiai, taip.